Vitukai, vitukai, ką tu ten darai? Vitukai, nevalgyk smėliuko. Vitukai, nekišk į burnytę. Nu, kam pasakiau, nu? Nu, kodėl tu manęs neklausai? Rimai, ką tu darai? Nu, negalima susiuoti aikštelį ant smėliuko. Pareisim namo ir pasisiuosi. Vitukai, vitukai, išlįsk iš tų krūmų. Nelaužyk supinių, nu, koks nepaklusnus, nu, Jėzus Marija, nu. Rimai, nedėk tu akmenuko į burną. Užspringsi gi, greitai einam namo. Vitukai, nulik nuo supinių, prasiskelsi galvą. Ne, nu kiek galima, prašau manęs klausyt. Einam namo. Ateik čia. Ateikit, einam namo. Jau viskas užteks čia. Einam namo, greitai. Vitukai su Rimuku, nu? Greitai. Ar jūs negirdit abudu?